Iš šono žiūrint, padanga atrodo tiesiog juoda, apvali ir pripūsta. Tiesą pasakius, moderni šiuolaikinė žieminė padanga neturi beveik nieko bendro su pirmosiomis 20-ojo amžiaus pradžios padangomis. Pagrindinės padangos dalys yra sudarytos iš protektoriaus gumos ir karkaso. Visa kita yra pačiame karkase. Protektorius yra ši viršutinė padangos dalis, kuri visada turi kontaktą su keliu. Jis yra skirtingos sudėties nei kiti komponentai ir suteikia mums sukibimą bei stabilų važiavimą. Karkasas, tiesą sakant, yra visa apimantis visų po protektoriumi esančių komponentų apibūdinimas. Tarkime, čia mes turime plieninę juostą, kuri užtikrina važiavimo stabilumą. Toliau yra padangos sienelė, kuri sušvelnina padangos sąveiką su kelio danga. Padangos briaunos lankas laiko padangą tvirtai prispaustą prie ratlankio ir užtikrina oro slėgio išlaikymą. Apskritai, vieną padangą sudaro 25 skirtingi komponentai ir dar iki 12 skirtingų gumos mišinių. Ši padanga – tai daugybė aukštųjų technologijų ir itin didelės mūsų padangų kūrėjų žinios. Mūsų klientams tai yra maksimalus saugumas, itin geros važiavimo savybės ir komfortas ant sniego, ledo, šlapiame ir be abejo sausame kelyje.